Labas diena. Sveiki ar labas vakaras. Kas kada žiūrim, nežinom, gal labas rytas. Su jumis klubas Fishing with Style ir šiandieną laidelė šiek tiek kitaip, negu visi įpratę. Šiandien aš noriu pakalbėti apie ledo, žvejybos ant ledo pradžiamokslį. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kokius įrankius pasirinkti, kas yra svarbus įrankiai, kas nes, nu, ten mažiau svarbus, bet graštas, kada reikalingas, kada peikena reikalinga, kokį kostiumą rinktis, kokiam žvejybos būdui, batus, aprangą ten, dėžę kokią, kaip matote, rogės, turim įrangos daug ir apie truputį, kaip sakom, apie viską po truputį. Tai pradžia dabar būtų kokia, nuo ko reikėtų pradėti. Vat įsivaizduokit, sėdim namuose ir sugalvojom, kad mes norim žiemą važiuoti žvejoti. Visų pirma, ką reikėtų padaryti, tai nuspręsti, kokią jūs žuvį žvejosite. Ir pats pagrindinis dalykas, tai gal reikėtų pasiskaityti žvejų taisyklės. Tai yra pasidomėti, kokius kiekius galima žuvies pagauti, kokios žuvies ten vienetais kiek galima pagauti, kurios kilogramais, kada kokią žuvį galima gauti. Tai reikia tiesiog apsišviesti save, kad ant ledo užlipus jaustumėtės drąsiai, nebūtumėt brakonierius ir darytumėt viską pagal taisyklės. Tai vat, kada jūs perskaitysite taisyklės, tai sekantis žingsnis būtų, kaip sakoma, nusipirkti žvejo bilietą. Jisai parsiduoda ALIS sistemoje, galima nusipirkti dienai, trim dienom, savaitėj, mėnesį, man atrodo, ir metams. Nes be žvejo bilieto, žinokite, baudelė gresia iš aplinkos apsaugos. Tai esmė yra kokia. Nusipirkat bilietą, žinot, kokią žuvį gaudysit, važiuojat ant ledo, ne? Dar nevažiuojat, bet galvojat važiuot. Ir ką dabar reikėtų pasirinkti ir į ką atkreipti dėmesį. Žeminė žvejyba, galima sakyti, dalinama į taip, kaip sakys, gal į dvi tokias dalis. Tai yra sėsli žvejyba, tai yra baltos žuvies gaudimas, tai būtų karšis, kuoja, visokie plakiai. Tai kada gaudi atsisėdęs vienoje vietoje, šeriesi, ten neketėlės, daug nejudi. O kita žvejyba, tai būtų gal plėšrūno gaudimas, yra aktyvi žvejyba. Kada mes daug einam, daug judam, daug gręžiam, kečių, daug kilometrų nueinam, kaip sakoma, ledu, daug tikrinam ir taip toliau ir panašiai. Tai vat, ir šiom žvejybom yra skirtingi, kaip sakoma, ir įrankiai gaudymo, ir gal į aprangą reikėtų skirtingą pasirinkti, tai nuo ko dabar pradėti, įsivaizduokit. Pradėkim gal tada nuo batų. Dabar mano batai, vat matot, šarčiau gal pritrauksim, tai yra Lietuvoj populiarus vadinami kroksai, ledo kroksai. Tai yra batai skirti iš tikrųjų daugiau sėsliai žvejybai. Aš juos batus nusipirkau sėsliai žvejybai ir rekomenduočiau visiems gal irgi juos nusipirkti taipogi. Jeigu jūs žvejojate sėsliai, tikrai su jais nesušalsite. Jie nėra brangus, ten kažkas 40 eurų, gal ten yra, nu, nežinau, 35 kažkas tokio. Bet jie yra, kaip sakoma, viduje yra autas, jie yra tokie, nu ką, žinau, čia kažkokios plasmasės, netraukia šalčio ir kada sėdi, aš juos, pavyzdžiui, pirkau seliavai gaudyti. Tikrai nesušalsit kojų. Kitas atvejs, su šiais batais, jeigu norėsit jiems ieškoti lydekos, ešerio ir daug eiti, nėra jie patogus, nes jie linkia prakaituoti, ne, vis tiek einat, judat, koja prakaituoja. Tai vat, jeigu rinktumėtės judriai žvejybai, tai nerekomenduoju šitų batų. Geriau pasirinkti kažką daugiau kvepuojančio, nepralaidaus vandenį ir taip toliau ir panašiai. Esmė yra kame, kad vis tiek kokį be žvejybai besirinkti batus, siūlyčiau pasirinkti, kad būtų būtinai vandenį nepralaidus. Nes dabar, kaip matote, čia aišku, pirmas ledas gražu, čia sausa ant ledo smagu, faina. Vaikštom, nieko nešlapia, viskas gerai, bet yra atolydžiai, būna upeliai, kaip sakoma, kur vandens ant ledo užplauna, paskui būna atolydžiai, tai kada arba lietus būna, kada ant ledo būna nemažai vandens ir tada su paprastais batais ten tiesiog sušlapsit kojas ir jūsų žvejyba labai greitai pasibaisto. Kaip žinot, kojos turi būti žvejyboje šiltas, ne? Tiek sėsliai žvejybai, tiek ir judriai žvejybai, kaip sakoma, rūbai gali termo būti tokie patys. Būtinai dabar šiais laikais, kaip sakom, nereikia prisirengti ten 100 megztinių, ten visokių šūbų, kailių, kad vos pajudi kaip meška. Dabar yra
labai gerų termo rūbų, tai yra pirmas sluoksnis, plonytis rūbas, kuris apsitempia aplink jūsų kūną ir jo, kaip sakoma, tikslas gal šildyti kūną ir išstumti prakaitą nuo kūno į sekančius jūsų aprangos sluoksnius. Tai va, antras rūbas yra, antras sluoksnis, to kaip matote dabar čia mano, tai yra šiltas sluoksnis. Ir viskas, ir aš daugiau nieko įsivaizduokit neapsirengęs. Mažas, plonytis, termo pirmas sluoksnis, va, antras sluoksnis termo rūbų, viskas. Tokią aprangą turim, jau mes tikrai nesušalsim. Dabar ką rinktis, kokį kostiumą rinktis jau patį pagrindinį, va čia klausimas yra toks. Jeigu jūs sesli jūsų žvejybą, tai rinkitės kuo šiltesnį, nes įsivaizduokit, jūs nejudat. Ir jums reikia, kad jums būtų sėdint šilta ir kad nuo jūsų kūno temperatūros jūs jaustumėtės gerai ir šiltai. Tai čia gal reikėtų kokį minus 30 jau, nu, pūkinį kokį gerą kostiumą, tokį šiltą, kad jaustumėtės gerai ir malonių. Ir jeigu jūs daug judėsite, ne, ir ta žvejyba jūsų judri, tai būtų lydekos gaudimas, ešerio gaudimas, tada gal reikėtų rinktis, pavyzdžiui, aš renkuosi visada neskęstantį kostiumą, nes mėgstu daug vaikščioti. Kodėl neskęstantis? Nesvarbu, kad ten, pavyzdžiui, ledas yra saugus ten ir daleiskim ten minus 20, ledas visur 20 cm storio, bet yra esmė kokia, kad ežeruose būna ir srovių po apačią, ir visokių upelių, ir galima įlūžti net ir atrodo ir labai ant saugaus ledo, jeigu jau elgsitės neatsargiai. Tai vat neskęstantis kostiumas jūs išgelbėtų, kaip sakoma, nuo to pirmo įlūžimo, kad jūs nepalysit po ledu, jisai jūs atvers ant pilvo ir taip toliau. Taigi, kostiumas turėtų galgi būti lengvesnis, ne tiek šiltas, kada jūs vaikštote ir gerai turėtų labai garinti šilumą iš jūsų, kaip sakoma, kvepuoti gerai. Tai nes, kada daug judi, vis tiek prakaituoji, nori, nenori, vis tiek organizmas sušyla ir kuo geriau jūsų apatiniai rūbai ir kostiumas kvepuos, garins šilumą, tuo jis geriau jausitės, jūs niekada beveik nesušlapsite, nes iš karto viskas, visa drėgmė pasišalis nuo kūno ir visada jausitės komfortiškai. Žiemą būtinas dalykas yra smaigai. Jos turite nešiuoti ant kaklą, tai yra priemonė. Jis yra privaloma visiems žvejam. Tai yra priemonė, jeigu jūs įlūšite, kad jūs galėtumėte su niekieno pagalba, o matote, užstrigo dabar, sušalo mano smaigai, kad jūs galėtumėte su niekieno pagalba, o pats išsikapanoti iš ledo, įsivaizduokite įlūštate į eketę, ne? Ir čia yra vat, principas to, mes įlūžom, ten gulim. Ką mes darom? Kabinamės ant ledo, va, ir traukiamės. Tai vat smaigų yra tokia mintis ir toks yra tikslas. Ir jie yra būtini ir tą priemonę turite nusipirkti visi. Dabar pakalbėsim apie peikinas ir graštus. Ką pasirinkti, kokiam žvejybos būdu ir kodėl reikia turėti peikiną ir kodėl reikia turėti graštą. Esmė dabar žiūrėkite, saugus ledas skaitosi, kai yra 7 cm. Vienam suaugusiam žmogui eiti saugiu ledu, 7 cm ledo storis jau skaitosi saugu. Ir kada yra pirmi ledai, tai būtina turėti šiaip iš tikrųjų peikiną. Kodėl reikia turėti peikiną? Su peikina labai lengva tikrinti ledą. Ir jeigu įsivaizduokite, jūs einate ir pramušat, suprantat, iš vieno smūgio ledą, tai jau ledas, nepasakyčiau, kad jis yra labai saugus. Vienu žodžiu, pirmam ledui rinkitės tik tai peikiną, nes tai yra labai gera priemonė vat, pasitikrinti ledą einam. Tai vat, mat, kiek aš padariau smūgį, 5 ar 6. Ir aš einu per ledą ir taip pat truputį žiūriu. O, matot, ledas plonas, jau čia baisuojate. Per du kartus perkirtau. Kitur va, 1, 2, 3. O, jau ledas storesnis, jau čia aitį galima sakyti saugo, ne? Tai va tam reikalinga peikina. Įsivaizduokit, pirmam ledui tai čia yra jūsų labai gera saugumo priemonė. Ir jūs tikrai su jie daug drąsiau eisite, negu su graštu. Tai va, ir pirmledžiai, kaip galima sakyti, tiek sėsliai žvejybai, tiek
ir ieškojimui. Pasiimkite peikeną, nusipirkite, tikrai ne karvę kainuoja, bet savo saugumui, pasitikrinimui ledo, tai yra labai gera priemonė, netgi būtina priemonė, aš sakyčiau. Toliau aišku, kada jau ledas sustorėja, kada jisai yra saugus, ten 10-15 cm, mes renkamės tada kitokias priemonės, tai grąžtas. Grąžtai yra skirtingų diametrų, iš karto papasakosiu. Kodėl jie yra skirtingų diametrų? Mes dabar, pavyzdžiui, turim 11, turim 13, dar yra 15 ir gal dar yra didesnių, bet esmė yra kokia. Jeigu jūs sėslę žvejybą renkatės, ne? Tai tada darote vis tiek nedaug tų kečiųgi ten, ar su rankom grežiat, ar su suktuku, čia nesmė, bet mes padarom ten kelias eketės, užsišeriam ir gaudom baltą žuvį. Tokiu atveju galima pirkti ir rekomenduotina yra pirkti didelį graštą, didelio diametro, 15. Nes jūs išgrėžiate ten dvi skylės, jūs ten, kaip sakoma, neišeikvojate daug energijos savo, atsisėdate ir žvejojate, ne? Bet įsivaizduokite. Kuo didesnis diametras, tuo yra sunkiau grėžti. Jeigu jūs 15 pasimtumėte ešerių, pavyzdžiui, arba lydekų žūkliai, kur reikia daug grėžti, tai įsivaizduojat, kiek jūs išgrėžtumėte kečių, pavyzdžiui, su 10 ten, ne? Jūs gal išgrėžtumėte jų 100 ir nepavargtumėte. A jūs su 15 galgi išgrėžtumėte tik 40 ir jėgos išsektų. Tai va tokie va skirtumai. Kaip ką rinktis? Jeigu gaudote ešerį, mano siūlymas rinktis mažesnio diametro graštą, tai būtų 11, 10. Nes mes daug einam, daug grežiam, grežti lengva, diametras nedidelis, pasipriešinimas, kaip sakoma, nedidelis. Ir taip daug daugiau apeisi, daug mažiau išeikvosite energijos. Kada, aišku, turite susuktukų graštą, tai čia yra kiti reikalai, galite imti ir didesnį, nes ne jūs grežia to, kaip sako, modrėlėjaučius grežia. Bet jeigu rankom grežia, tai tikrai imkite 10, 11 ir tikrai nesuklysit. Nes ešeriui 10 skylė yra pakankamai gera, per ją ten telpa ir kilogramas 300 esu bagavęs ešerį, kuo puikiausiai, be jokių problemų. Tai toks grežto pasirinkimas yra labai liuks. Kaip sakoma, va, 10. Dedame į šoną ir dabar kalbėsime, jeigu jis, aišku, būtų su rankena, kažkaip norėjau pasiimti su rankena, kad parodyt, kaip grežia, nu, bet nesmė, ar su rankena grežia, ar su rankom viskas tvarkoja. Dabar pakalbėsim apie graštą su suktuku, ne? Kokį reiktų jį pasirinkti, kokį suktuką pasirinkti, ką reikia dasipirkti. Kaip sakoma, nusipirkus paprastą graštą, jisai būna surankina gamykliškai. Ir norint naudoti su suktuku, yra tam tikri niuansai. Reikia įsirinkti suktuką tam tikro galingumo, reikia nusipirkti perėjimą, vadinamą tokį metalinį daiktą, kuris įsistato į graštą. Tada jisai čia užsisuka, tam, kad drėlę mes galėtume prisisukti drėlę prie to, kaip sakoma, perėjimo ir su juo grėžti. Tai esmė yra kokia. Nusipirkot graštą, tada būtinai jums reikės, kaip sakoma, dar bus papildomos išlaidos, kad reikės nusipirkti perėjimą. Būtinai nusipirkite plasmasinį tokį daiktą arba patys pasidarykite, kam jisai reikalingas. Žiūrėkite. Kada graštas būna su rankena, tai yra viena. Jeigu jūs grėžiat ir pametat, tai net ten graštą daleiskim, jisai tikrai jums nepabėgs ir ne kažkur, kaip sakoma, jakėt ir nenuis. Kada grežiam su suktuku, suktukas gali kažkuriuo tai metu atsipalaiduoti, ne? Ir jūsų graštas tiesiog pasileis į jakėtę. Va dabar žiūrėkit grežiu. O,
Ir esmė, žiūrėkit, jeigu mūsų graštas pasileis į eketę, šitas apskritimas tai yra apsauga nuo grašto pametimo. Jisai tiesiog va čia užstriks ir viskas. Ir jūsų graštas, kaip sakoma, išsaugotas, jisai nenudardėjo kažkur ir nereikia jom ieškoti. Tai va, būtinai šitą apsaugą nupirkite, būtinai. Negailėkite pinigų, nes kai prarasit graštą, žinokit, kainuos daug daugiau. Toliau dabar pakalbėkime apie suktuką. Kokį reiktų pasirinkti suktuką? Suktuką čia firma, nesvarbu, aišku. Kokį norit, tai ten turit daugiau pinigų, perkat patikimesnį, turit mažiau, mažiau patikimesnį. Bet esmė yra kokia. Pagrindinė charakteristika grašto, tai šito suktuko, tai yra jo galingumas. Rekomenduotina pirkti galingumą nuo 75 Nm, kad būtų sukimo momentas 75 ir virš. Mano šitas yra, pavyzdžiui, 105. Tai čia, pavyzdžiui, jeigu grėži storą ledą, tai taip rankytę reikia, žinokit, pasaugot. Aš va tai va pridedu, va įsiremiu čia, nes man rankina nepatinka. Ir suku, nes sukimo momentas patikėkit, čia galinga drėlė, ką tu ką tu. Tai va, renkamės nuo 75 ir virš. Ir tikrai puikiausiai grėšit ledą, nieks nestriks. Galios pakaks ir taip toliau. Dabar žvejybui daug kas dar klausėt ir domitės, kiek reikia baterijų. Rekomendacija yra tokia. 2-5 AH talpos baterijos. Dabar yra mačiau ir 6, ir 7, tai čia iš vis nuostabu. Jų tikrai, pavyzdžiui, aš turiu 2, tai man jų visai dienai pastovaus ten grėžimo, kai gaudau lydekas ir padarau tikrai daug ekečių, aš jau neskaičiuoju, bet įsivaizduokit, nueini, pavyzdžiui, kokių 10 km, ane? Ir pastovi grėži. Tai dviejų baterijų pilnumoj užtenka visai dienai. Dabar, kad baterija ilgiau jums laikytų, ką mes darom, įsivaizduokit. Įsigrėžiam ten eilę kečių, kokių 20. Jeigu spaudžia šaltukas, baterijką nuėmam ir į kišenių šiltai. Kuo šilčiau laikysite bateriją, tuo jinai jums ilgiau tarnaus žiemą. Vat, gal tokie patarimai, kas liečia grąžtus. Taip, mano rankose matot, vat koks yra daiktas, tai irgi yra gan būtinas agregatas žvejyboje. Tiek sėslioj, tiek gal ir judrioj. Nu, kai judrios, kai ten gaudai ešerį lydeką, kai daug greži, tai nebūtų tą ekėtį ten labai švariai išvalyti. Bet, gaudant baltą žuvį, čia ne kaldūnam ištrauk, žinokit, iš puodo. Labai geras daiktas, vat yra įsivalyti, žiūrėkite ekėtį. Vat matote, kai ten sniego, išgrįžit visko, va. Valom, kad eketytė būtų švari, graži, kad būtų lygų gražu. Tokį daiktą reikia turėti kaip iš rekomenduojamų daiktų. Toliau. Vat matot, yra tokie lenciugai. Dabar, pavyzdžiui, vaikščioti, vadinamos katės galima sakyti, vaikščioti ant ledo dabar kaip ir yra patogu, nes vidu gera, net čia pasnigia, tai čia yra faina. Bet būna žiemų ir gilių tokių ir, kaip sakoma, būna ir atolydžių, kada būna grynas ledas su vandeniu ir tokia čiažykla. Ir patikėkit, ai, su batukais nėra taip paprasta. Tai va, yra labai gera išeitis. Tai yra katės. Jau yra visokiausių pirkti. Ir vienokių, ir kitokių. Tai yra labai geras daiktas. Ant kojyčių užsidėjai. Va. Op. Ir jau jum joks ledas nebaisus, kaip sakoma. Aišku, čia tik su to užsidėjimu reikia gražiai užsidėti, va, apsitraukti. Aš gal biškį ne iš tos pusės dėdu, bet tai va, reikėtų. Esmė va tokia, kad jūs apsikausot savo koją ir einat savo ir va. Čia kai šipai žiemą ant mašinos vėl. Jau tada jaučiatės labai gerai, stabiliai jūsų koja niekur neslypsta, gali būti pačios blogiausios ten tos sąlygos. Tai tikrai rekomenduotinas
daiktas dėl savęs, kad nenugriūtumėt, kad nesusilaužytumėt kokios rankos. Tai tikrai irgi nebrangus dalykas, bet labai reikalingas. Tai va, dabar apie tą pakalbėjom virvę. Pirmledžiui irgi labai svarbus dalykas yra virvė. Kam jinai reikalinga? Jeigu žvejojom dviese, daleiskim, nedaug dieve kažkas įlūžo. Tai reikia turėti virvę ir turėti kažkokį sunkų tai daiktą. Čia galim panaudoti bet ką. Termosą pririšo mane vat, greitai, vat, pavyzdžiui, žmogus įlūžo. Kam ta virvė reikalinga? Jūs iki jo bijosit eiti, ne? Nes ten gal plonas ledas, kuris įėjo. Ir jeigu jūs eisit, jeigu jūs abudu sulūšit, bus ne kažką. O čia kokių 15 metrų, 20 metrų virvės turit, greit pririšo termos, atsiviniojot žmogui, hopa, numetėt. Jisai už termoso pasiėmė virvės ant rankų, sirišo, jeigu ten gal kačių jau ne, nu, gal neusidėjo, arba gal jam neišeina su jom išlipt, būna taip, kad ledas plonas. Ir viskas, mes su virvė jį savo įsitraukiam ir padedam jam išlipti, kaip sakoma, iš to įlūžusio ledo. Toliau, termosas, tai čia žiemą būtinas agregatas, čia mes arbatytę susipilam. Būtinai reikia jį turėti, kad nesušalt, kad atsigaivint, kad gerai jaustis. Dabar dar mums būtinas dalykas, tai yra dėžė. Žeminė dėžė, kaip sakoma, daiktams susidėti. Ja mes susidedam visokius valus, meškerytės, sumuštinius įsidedam, žuvį galim dėti, paskui galim visokius, nežinau, arbatą, visas tas virves. Tai yra mūsų, kaip sakoma, talpykla, kur mes dedam visus savo žvybinius įrankius. Aišku, čia nebūtinai gali būti dėžė, gali būti kuprinė, kaip kam patinka, bet dėžė galima sakyti, jeigu bus, jeigu jūs kuprinę turėsit, an jos negalėsit atsisėst, o pavyzdžiui, va šita dėžė, jūs ir tau pykla gaunasi daiktų, ir plus ant jos galima atsisėsti ir žvejoti. Tai jinai atlieka kaip ir dvi funkcijas. Tai ir labai geras dalykas. Toliau dar matot, va, už nugaros visokių rogių ir galvojot, kam čia reikia, dėžių rogių visokių. Esmė, žiūrėkit ko. Jeigu mes turėsim tik tai dėžę, ir jeigu mes sėsliau žvejyboj gaudom, nu tai gerai, viskas tie būnė. Užsidėjom ten ant teikinos ar ant grašto, per petį persimėtėm, ir mes savo žingsniuojam čia iki žvejybos vietų. Jeigu mums netoli eiti, nu gerai, ir jeigu jums negaila savo nugaros, tai pasportavom, atėjom, dėžę pasidėjom, įsėmėm, ką reikia, atsisėdom ir žvejojam, ar ne? Bet, įsivaizduokit, vis tiek yra dar graštas, dėžė sunki. Geriau iš karto rekomenduoju įsigyti va tokias rogės. Tokias rogės yra labai geras dalykas. Kodėl jisai geras? Žiūrėk. Iš šias rogės mes įsidedam dėžę. Susidedam savo graštą, ar tai būtų teikiamą. Susidedam visus savo įrankius. Ir mums pasidaro dar lengviau ir dar patogiau viskas. Nes rogėmis persimetam va ir einam. Ir mes nejaučiam visiškai apskritai beveik jokio svorio. Mums nereikia nieko nešti ant rankų ir taip toliau ir panašiai. Dabar matot, pas mus yra dviejų dydžių rogės, ne? Vienos mažytės, kitos didelės. Šiaip pasakysiu, iškart rekomenduoju pasiimti didelės rogės. Kuo didesnės, tuo geresnės. Kodėl jos didelės yra? Tam, kad čia labai visko daug telpa. Ir yra daug hebros bijo, kaip sakoma, bijo ko? Galvoja, didelės rogės, tai čia bus sunkiai jas tysti per ledą, ne? Bet čia, žinokit, nieko nepanašaus. Yra paprastas dalykas. Nusipirkite silikono, purškiamo silikono, supurškite rogėjų dugną su silikonu ir rogės pamatysit, kaip čiuoš, kaip slidės slidininkų.
Aišku, gal yra ir kitokių priemonių, aš galvojau irgi pasikonsultuoti, gal reikėtų su slidininkais, gal kokio vaško yra, tai būtų apskritai idealus variantas. Dabar, gerai, ai, dar kas yra. Kodėl didelės rogės dar yra geriau? Pavyzdžiui, jeigu kažkada, nu, mes einam nuo kokio kalno, kur yra neligumai, dar kažką, didelės rogės yra daug stabilesnės. Jos nesivarto, negriuvinėja, jum neiškrenta, nu, ta prasme, neapsiverčia, neiškrenta visi daiktai. Ir tai yra tikrai geriau. Kodėl aš taip sakau? Nes aš tai iš tikrųjų žinau. Aš pradėjau irgi nuo mažyčių rogių, paskui pasididinau ir ant galo vis tiek nusipirkau va tokias. Kur dabar susikraunu viską. Net galiu ir draugelį supranti, kuris pavargs ant ledo įsidėti čionais ir pasitraukti namo. Toliau, kodėl aš prisirišęs tokią ilgą virvę? Nedarykite hebra virvės va tokios. Nes bus labai nepatogu. Virvę pasidarykite ilgesnę tam, kad kuo ilgesnė virvė, persimetam per petį ir kuo jinai ilgesnė, tuo mažesnis gaunasi petis ir tuo lengviau jums traukti gaunasi, suprantate? Tuo yra patogiau. Žvejyboje, aišku, kada vaikštot nuo eketės į eketės, jeigu jums nepatogu, nu yra taip nepatogu ir man būna, nu kada trumpus atstumus vaikštot, tada žiūrėkit, čia labai viskas paprasta. Pasijėmėm. Va. Kadangi yra virvė šitoj vietoj, va, tiesiog paprasta mazgelį. Hapts. Viskas mūsų virvė sutrumpėjo ir žvejyboje mes ko puikiausiai galim prisitrumpinę vaikščią. Mes bet kada einam namo, ilgas atstumas, mazgelį atsileidom, virvę prasilginom ir einam. Va tokios, va, atrodo menkos gudrybės, bet jos tikrai praverčia žuklėje. Dabar, kodėl dar gerai yra rogės? Rogės, kadangi yra iš plastiko, čia galima prisigręžti visokių skilučių, prisidėti visokių laikiklių. Tai va, at čia mano kolegos rogės irgi, va, atvažiavom kartu ir matot, jis prisidėjęs visokių, kad jam nieks nekristų, kad laikytų, nes atgal, kad mažas diametras. Būtų rogės tokios, šiaip nieko nereikia daryti, sumėti kai lovi ir važiuoji. Dabar, jeigu, žiūrėkit, jeigu rinksitės rogės ir esat, vis tiek važiuojat ne vieną žvejot, gal su kolegom, visi toks patarimas, nusipirkite vienodo dydžio rogės. Kam tai reikia? Kodėl reikia pirkti ir jum, ir kolegai vienodo dydžio rogės? Tam, kad jeigu rogės yra vienodo dydžio, vienodo išmatavimo, labai lengva transportuoti į mašiną, įdėjot vienas rogės, kitas į kitas rogės ir vietos, kiek mes užimam aštai, beveik visiškai neužimam. A tada jau dėžė susistatėj ir kuo puikiausiai važiuoja. Kada rogės skirtingų diametrų, a tada prasideda problema. Įdėjai tas rogės, šiandien nebetelpa tas, nebetelpa anas. Tai matot, gaunasi taip, kaip gaunasi.